Sveiki, mėlyjei, čia laida Susitikimai, bet šiandien pas mus viskas visiškai kitaip. Mes pas save į savo studiją kviečiame ne tik jūs, bet žinoma ir mūsų laidos herojų. O tai yra filosofas, rašytojas, na ir žinoma politikas Arvydas Juozaitis. Atgimimo sąjūdžio pirmeivis, publicistas, humanitarinių mokslų daktaras, politinis ir visuomenės veikėjas šiuo metu keliauja per Lietuvą, pristatinėdamas naujausią savo knygą Lietuvos tuštėjimo metas. Tose sutiktuvėse kalbama apie labai svarbius dalykus, apie mus ir tėvynę, apie tuos, kurie ją jau paliko, bet ar grįš, ir apie tuos, kurie liko, ir kokie iššūkiai mūsų laukia. Trumpai tariant, apie gyvenimą. Taigi, sveiki, Arvydai, labai malonu, kad atvykote į laidą Susitikimai. Žinau, kad šiandien susitikimų tikrai turėjote ne vieną, tai dabar toksai maratonas, ar ne? Tai tiesiog neįtikėtinas maratonas. 5 susitikimai šiandien, už vakar 6, vakar ten kiek mažiau. Žodžiu, dabar buvo Sūduva. Man čia netoli atvykti Kauno užtat ir na, galim ir 7 kartą. Labai malonu. Taigi, Arvydai, susitikimų gausybė. Ko klausinėja žmonės? Ko jie nori? Ko tikisi iš jūsų? Ką nori girdėti? Žinoma, žmonės visada nori vilties. Čia, jeigu esi nusiteikęs pesimistiškai, tai geriau net neik. Kita vertus, ta viltis turi būti nu, bent kiek apčiuopiama, nes šiaip dabar aš pasižiūrėjau politikų šnekas, kad ir kandidatų į prezidentų kai kurių. Tai yra pagidavimų koncertai. Ką aš darysiu, daryčiau, galbūt padaryčiau, gal dar daryčiau. Arba kiti, reiškia, labai agresyviai darysiu. Ir tas darysiu, dažnai mano nepagrįstas, arba, kaip saka, orų prognozė kokią savaitę į priekį. Tai nieko tikro. Todėl žmonės, na, bent jau konkrečiai sako, o ką darytum ten, kad kainos kristų. Suprantat, iš prezidento galimo net to reikalauja. Na, tai sakai, kad reikia apribot tą ir tą. Ir, pavyzdžiui, aš turiu 4 labai stiprius ekonomistus, kurie dabar jau dirba su didžiųjų tinklų kainų diktato įveikimu. Tai kaip įveikti šitą? Na, tai yra pavyzdžiai iš Šveicarijos ūkis, kur savivaldybės kuruoja vietos gamintoje ir kad tai galima Lietuvoje padaryti, pavyzdžiui, per žemės ūkio mokyklas, kurios yra suinteresuotos ir moka šitą daryti. Daugelis ūkininkų susiję su žemės ūkio mokyklomis, ten vaikai mokosi ir panašiai. Ir žinai, kad tokios regionuose jų ten yra 28 tokios mokyklos, jie apskritimais cirkuliuoja. Žinot, kas įdomiausia, kad iš tikrųjų labai gerai žmonės supranta, jog yra Vilniaus Lietuva ir yra visa kita Lietuva. Vilniaus Lietuva apie 700 nuošimčių, sako, gamina bendro produkto, kas yra bejotina, bet kad suvalgo daugiau negu pusę Lietuvos, jau iki 80 nuošimčių kapitalo ir jį įvairiai transportuoja, transformuoja į tą vadinamą globalų į kapitalą, irgi tiesa. Ir žmonės nori išgirsto, tai ir visai ištuštės Lietuva ar ne. Ir man su ta knyga Lietuvos tuštėjimo metas, tiesiog važiuojant, na, tenka atsiprašyti, kad tai diagnozė yra tik tai, kad tuštėjimo metas, bet mes jį turim sustabdyti. Tai tokia viltis, nu gal sustabdysim, jeigu pagyvinsim provinciją, nes kitaip, žiūrėkit, koks paradoksas. Vilnius auga, Lietuva tuštėja. Tai nereikia jokių kitų įrodymų, yra 2 Lietuvos. Tai žmonės sutinka gyventi 2 Lietuvose, bet kad antra Lietuva taip pat būtų žmogiška. Ir šitoj vietoj tiesiog labai norėčiau išgirsti jūsų pastebėjimą, komentarą, nes man asmeniškai atrodo, kad susigražint tų, kurie jau išvažiavo, o ta masinė emigracija, jinai palietė praktiškai ko ne kiekvieną Lietuvo šeimą. Vargu ar įmanoma. Ir turbūt britiškas Brexitas parodys, ar bent kiek didesnis srautas pasuks link namų. Ar jūs galvojat kitaip? Didesnis srautas nepasuks, bet daug dieve, kad iš 3 išvažiavusių bent vienas grįžtų nors laikinai, gal tada užsikabins Lietuvoje.
Mato, čia yra tas globalizmo slibinas. Jisai prarijęs yra ne vieną tautą, arba didžiasias tautas gerokai apkramtės. Na, galima sakyti, kad kokių dešimtis tūkstančių, ne, reiktų sakyti, dešimtis milijonų. Iki 50 milijonų galbūt airių pasaulyje yra. Na ir kas, airių gyvena iki 4 milijonų, gal ir tiek nėra. Viskas, o visi kiti yra airių kilmės amerikiečiai, australiečiai, naujazelandiečiai, vienas prezidentas labai garsus airių kilmės, prezidentas Kennedy's, amerikietis. Ir tokių lietuvių, kurie nutautės ir jau skuba nutautėt, tūkstančiai ir dešimtis tūkstančių. Tai mes jų tikrai nesusigražinčiam. Čia yra kaip mūsų duoklė vakarų civilizacijų labai skausminga duoklė. Norėjom laisvės, tai štai gavom tą sprogusios laisvės efektą lietuviai, kaip skeveldros sprogimo laisvės ir pasklinda. Dabar kalba, kad mes jų neatgausim kaip tėvynės kūrėjų. Laikinai jie išlaiko dar savo tėvus, bet tai laikinas procesas. Todėl tik tai remtis reikia savom dabar likusiam jėgomis ir jų gyvinimas, tai čia daug kas, bet pirmiausia viltis. Kaip aš sakau, nu vaikai gimsta iš vilties, o ne iš sotumo. Vakaruose irgi jau nebegimdo, iš sotumo. Tai mums tik tai vilties klausimas ir tada, kuo mažiau politinių sprendimų. Nežinot, kas yra patys kvailiausio, yra politiniai sprendimai. Na, tuo įsitikint turbūt labai lengva, vien žiūrint, kas vyksta Lietuvoje paskutiniu metu. Mes po kiekvienų rinkimų gyvenam tokioj viltį, kad kažkas keisis iš esmės. Bet pasirodo, kad keičiasi. Tik tai mūsų tai niekada netenkina. Nei tą pusę. Matot, keičiasi. Tai reikia liautis tą amžinos reformos kelią, kuris kiekviena ministerija yra tiesiog purto kaip drugys. Man artimiausia yra švietimo mokslo ministerija arba kultūros, bet tos dvi ministerijos jau pagal mano gyvenimo pobūdį. Tai švietimo ir mokslo ministerija tai yra eksperimentų laukas. Ir negalima šitą jau leisti. Pavyzdžiui, apskritai, kelių įstatymų visiškai net nepriiminėt. Va dabar etatinio apmokėjimo visiškai nereikėjo šito įstatymo. Čia yra ištrauktas iš stalčiaus, kažkur gulėjęs bent 5 ar kiti sako 10 metų, dar socdemų paruoštas. Na, kažką naujo padarysim, atseit pagyvinsim, apgausim save, 17 milijonų mestilsim. Visi mokyklų direktoriai, kuriuos aš klausinėjau, net nežino, kad tie 17 milijonų kažkur nuėjo, nes jie to nepajuto. Geriausiai atveju naujais metais pajus, bet nežinia, kiek iki to laiko susidraskys kolektyvai. Tai čia taip. Kitas savižudiškas įstatymas, tas vadinamasis vaiko teisio apsaugos pagrindų įstatymas. Tai yra tokia diversija, kad ją galėjo sugalvoti tik tai rusai, kaip mes dabar sakom. Tai yra vidinė diversija prieš Lietuvą. O kas mums kenkia? Tik rusaigi kenkia. O čia norvegai. Norvegai mestelio šitą. Tai prašau, nereikėjo ne ruso. Tai yra Lietuvos sprogdinantis įstatymas. Kas dabar darosi, kas tai darysis čia iš viso mes. Iš tikrųjų, jūs įregistravote peticiją, kad šitas įstatymo redakcija, ją turbūt taip reiktų vadinti, kad jinai būtų atšaukta, sustabdyta. Ar tikitės, kad iš tikrųjų taip ir bus padaryta, žinant mūsų politikų nenorą pripažinti savo klaidas ir laikytis iki paskutinio, aš turiu labai mažai vilties. Na, mat, įdomus reikalas. Peticijos, kurios pasirašomos internetu, ten, kur nuspaudė, sutinku, parašai skaityt, jų yra jau, ko gero, jeigu nesumeluočiau, virš 100, neskaičiau visų, bet jų daug įvairiausių peticijų. Ir ten surenkama net iki 10, virš 10 tūkstančių parašų. Jos neina iš karto iš šiukšliadėžę eina, nes Seimas tokių net nesvarsto. Yra peticijų teikimo įstatymas, kur turi būti natūralus parašas bent vienas, arba bent vienas elektroninis parašas, o ne nuspaudimas ten tų mygtukų. Tai šito tokį mano komanda paruošė projektą, visą net projektą, kuris su peticija suderintas ir ką tik nuneštas į Seimo kanceliariją. Seimo kanceliarija sukvies peticijų tą komisiją, tai yra čia nebe kanceliarija, atsiprašau, Seimo administracija, taip sakykim, ir
turės svarstyti, privalės svarstyti. Mūsų patirti nėra dar ne vienos peticijos išvysėjimo darbe, kad tai būtų tiek rimta, jog jinai nueitų iki Seimo posėdžio, plenarinio, komitetus taip pat paliestų, būtų nukreipta į komitetus. Nėra buvę, bet mes labai griežtai dabar kontroliuosim, nes busim kviečiami ir į peticijų komisiją, nors ten yra konfidencialumas reikalavimas, ir nebus pagrindo atmest, nes padaryta pagal visus reikalavimus. Tada turės eiti į komitetus, na ir turės priimti plenariniam posėdžiui svarstymui, nekur dėsis, nes visuomenės parama šitai peticijai bus milžiniška. Mes žinom, kad dabar instinktyviai tiesiog susibūrė apie 50 tūkstančių tėvų šeimų, jau pasirašė, tai internetu žinoma vyksta, bet jie dalyvaus mitinge, kuris čia milžiniškas numatytas prie Seimo rūmų taip pat. Viena ir negalės neatsiliepti. Antras dalykas, ką jūs sakot? Žinoma, nepripažįsta klaidų. Nenori pripažinti. Bet kaip Čerčilis sako, yra toks išsisukinėjimas. Sako, čia nenusikaltimas. Tai daugiau negu nusikaltimas, tai klaida. Tai va, jie bijo ir nusikaltimo, tarsi jie nepadarė. Jei šį balsavo Seimo narė, tik vienas buvo prieš susilaikęs balsas. O šiaip, kaip pasakykim, jeigu visuomenė pasakys, kad na, mes iš visų jūs nebebalsuosim, arba ką jūs čia darot, čia reiškia nereikia ne okupacinės armijos prieš šeimą pakelt kirvį. O kirvis pakeltas ne po įstatyminiais aktais, o pačiut šito įstatymu, nes nėra tokio įstatymo nei Latvijoje, nei Estijoje, nei toj demokratiniai vadinamoj senoje Europoje, tik Danijoje yra kažkas panašaus Olandijoje, bet ten vis dėlto telkiamas dėmesys į socialiai rizikos faktorium gyvenančią šeimą, sako socialiai rizikinga šeimas, jos yra dėmesio centre, o dabar visą Lietuvą padaryt, reiškia, neturinčiai nekaltumą imuniteto, visas šeimas, visos kaltos. Tai čia yra toks karinis komunizmas, kokio net komunistai nesugalvojo. Todėl jie, žinoma, susigės, bet kadangi visi inkorporė kalti, tai kažkaip lyg ir vieno kalto neras, man atrodo. Kaip visada. Nu, tai ta ponia viena jėnė, kurią dabar kaltina ir renka prieš ją parašus, galima, kaip visada, bet tada mes galėsim pradėti tirti, o kas mokėjo, kokie Olandų fondai, atsiprašau, Norvegų fondai šitą reklamą vykdė, šitą intervenciją į Lietuvą. Galėsim pradėti tyrimą, bet šitą yra numatyta kaip kaltininkė. Arvidai, truputėlį į kitą pusę vis dėlto noriu suprasti tas priežastis, kodėl viskas taip vyksta. Kur be pasižiūrėkim, dabar kita ministerija, kitos ministerijos neva reikalas, aplinkos ministerijai truputėlį irgi durkim, miškai. Irgi atrodo iš skandalų neišlipam. Tai akivaizdu, plika akim matom, kad mes niokojam savo miškus, kad jų nebėra. Greitai iš vis nieko nebeturėsim. Keičiasi jų savininkai, pasirodo, kad didžioji dauguma privataus lietuviško miško jau yra vienose rankose, labai stambios ir žinomos kompanijos. Tai kiekvienas rytį, kurią paimtumėm, mes matom absoliučią betvarkę, jeigu nenusikalstama aplaidumą ar panašiai. Aš tai gal sakyčiau šitaip, toks Lietuva pėmės viršutiniuose sluoksnius savižudybės instinktas. Apskritai Lietuvė linkė į savižudybę, netgi tas vat, emigravimas masiškas yra irgi savižudybės instinkto apraiška. Ten nužudoma sąžinė išvykstant, nes tarsi antra tėvynė turi atsirast, kurios šiaip normaliam žmogui negali būti. Tai čia yra labai prastas instinktas, bet dabar, ką jūs pasakėt dėl konkrečiai dėl ministerijų, tai čia yra gal kiek kitas veiksmas, tai yra silpnumas ministerijų, neatsilaikant prieš tarptautinio kapitalo spaudimą. Labai aišku yra, kaip puolama, dviejus metus maždaug puolė urėdijas, kad urėdai prasivogė korumpuoti. Spauda rašė nuolatos užsakumį. Ne šiaip savo puolė. Taip, ir puolė, bet pasirodo teismų, tai nebuvo prieš juos. Puolė šiaip, persikėjo, tai buvo moralinis teroras.
O tada ateina iki ministerijų, rodo kokia spauda, tada ministerijos tarsi konkrečiai šita dabar ministerija, kuris paminėjot, ruošia įstatymo projektą ir vėl to spaudimo fone iš viršaus spaudžiama, keiskime, nes matai nevaldoma jau miškų ūkio visa, nu apskritai ūkis. Tuo tarpu 2012 metais pripažinta, kad Lietuvos miškai buvo geriausiai tvarkomi Europoje. Sistema buvo gerai nusistovėjus. Jau jinai buvo gerai nusistovėjus komunizmo laikais. Dabar jinai perėjo, tarsi jos klaida ar nuodėmė, kad tvarkoma. Nepriklausoma Lietuva perėjo, tai lygiai taip pat, sakykime, Seime, lygiai tiek pat Seimo narių, kiek buvo tarybų Lietuvos aukščiausiai tarybai, kodėl nesusimažino. Reiškia, jie yra įdingi, nuodėmingi, Latvijai per pusę kirto. Estai taip pat susimažino, o čia kas? Tai kai reikia, tai save, reiškia, nematom, kad esam komunizmo palikonis. O, reiškia, kas ūkiškai veikia, tai jau blogai. Tai va, turint galvoje, kad 12 metais gerai veikia. Ir dabar supratai, kad tas generalinės urėdijos įkūrimas, 42 panaikinimas, atvedė iš karto į tokia domino principą, daugam leist plynus kirtimus. Dabar yra 15 tūkstančių leidimų. Ir supranti, kad čia privatūs interesai, o kai dar ministras Navickas priešė, kad reikia tai Lietuvos miškus paskelbti akcinę bendrovę valstybinius. Tada jau viskas. Akcinė bendrovė, tai nusipirks akcijas, kas yra. Ir tas turtas mūsų tiesiog vat, natūralus, kuris mums tiesiog valstybės uždraudžia kirs šitą. Normalios valstybės neleidžia įsigyti vienam fiziniui asmeniu, kaip jūs paminėjot. Iš tikrųjų, visus privačius miškus dabar, nors jie yra šiek tiek mažiau 800 tūkstančių hektarų, ten 1 200 000 valstybinių. Tai tuos 800 tūkstančių gali vienas žmogus supirkti. Dabar nėra jokio stabdžio, jokio saugiklio įdėta į įstatymus. Į šitą įstatymą dabar miškų pertvarkymo. Tai čia yra savižudiški dalykai. Ir ką dabar sakysi? Vyksta tiesioginis Lietuvos valstybės naikinimas iš įvairių pusių. Ir kai dabar aš ką tik susitikau su advokatu mūsų bendruomenė, aš nesakysiu kurioje vietoje, bet tai patys rimčiausi advokatai Lietuvos, jie už galų susijėmė. Jie tiesiai vardina, Norvegų įstatymo perkelimas į Lietuvą yra ataka prieš Lietuvos šeimą. Čia niekas kitas. Čia yra, nu štai, tolimesnis Lietuvos naikinimas. Jie pastebė paprasčiausiai advokatai. Kaip galima buvo priimti įstatymą, kur, tokia žiauri akcija taikoma prieš šeimą, nesuteikiant jai advokatūros teisės. Kreiptis į advokatą. Negalima, atrodo, tokių įstatymų būti negali iš viso. Kas tie ekspertai, kurie nustatys, kaip ten vaikas, smurtas prieš jį pritaikomas. Smurto savoka yra tokia, ten įrašyta yra prieš vaiką. Tai reiškia, prieš kitus galim smurtą pritaikyti, prieš vaiką tik negalima. Čia jau vien teisinis nihilizmas prasideda. Reiškia, kitur smurtaukit, prieš vaiką ne. Tai toks yra absurdas visiškas. Apibrėž psichologinį smurtą apskritai neįmanoma įrodinėti be advokato pagalbos, reiškia, ekspertai kažkokie, jiegi atstovauja skirtingom koncepcijom moksliniam, kas yra psichologinis smurtas. Čia yra eksperimento laukas, bet tai yra šeima padaryta tokių krūvinų to eksperimento lauko triušelių. Ir dabar aš ką tik atvažiuoju iš Marijampolės. Iš Anglijos atskrydęs vyras, sako, žinot, aš jau svarščiau grįžti į Lietuvą ar ne, bet dabar, kai šitą įstatymą pamačiau, aš bijau dėl to, kad atims vaikus, sako, iš manęs. O taip lietuviai jau pradeda svarstyti. Žodžiu, jau ką, bet šito priimti negalima buvo ir kad prezidentė pasirašė, mano viena didžiausia prezidentės klaidų, jinai turėjo matyti, kad nėra advokato šitam įstatymė tokiam žiauriam. Ir apskritai įstatymas yra, kaip mes sakydom, niekinis, bet jau pasiekmės yra žiaurios. Žiaurios. Arvidai, grįžkime truputėlį atgal prie jūsų knygos, su kuria dabar ir važinėjate po Lietuvą, su tos knygos sutiktuvėm. Knyga etapinė, turbūt ją galima netgi taip pavadinti, kūrėte ją, rašėte ją berods 17 metų, ar ne? Tai
Kokia yra ta pagrindinė žinia, kurią jūs ir transliuojate tos knygos pagalba? Nu kaip čia, tėvynės tuštėjimo metas, tai yra jau paskutinis tik pavadinimas, kepurė uždėta, o šiaip žinia yra tokia, kad žmogus, jeigu tikras pilietis esi savo tėvynės, tai tu kaip kardiogramą jauti ne tik savo širdies tvinksnis ir plakimą, bet ir tėvynės ir Lietuvos. Tai čia tiesiog mačiau nuo 2000 metų iki 17 metų, kaip Lietuva tuštėdama nepastebi šito gal taip. Reiškia, nugi ištisai tas entuziazmas turėjo lydėti mus ir žmogus nori vis gėrio, bet kai, kaip jūs ir sakot, kiekviena šeima paliesta emigracijos ir kai tėvynė ima, arba kaip, gal taip pasakysiu, va, pagrindinė žinia, jeigu atsakant ties jūsų klausimą, tai yra, kad laisvė nebereiškia gyvenimo tėviniai ir tai traktuojama tarsi norma. Kai tuo tarpu, jeigu jau žmogus yra dievo tvarinys, tai ir valstybės, kurios yra sukurtos, taip pat yra to dievo tvarinių tvarinys. Ir reiškia kažkas dieviško, tai yra iš tikrųjų, nes, pavyzdžiui, vien kalbos arealas lietuvių kalbos, tai yra indų, sanskrito kalbos arealo perkelimas šiai Baltijos pakrantę, ir tai yra seniausios valstybinės kalbos Europoje arealas. Ir dabar sakyt, kad jinai kažkokia nepilna vertė, tai yra net juokinga, pats didžiausias žodynas pasaulyje 20 tomų prieš milijono žodžių. Net tai didėjai kaimynai turi po 8, po 4 tomus. Todėl žinia tokia yra, kad neverta žmogaus gyvenimo ta misija išeiti iš tėvynės ir palikti čia viską. Jie aš gyvenu ir už tėvą, ir už senelį, ir už prosenelį. Jie įdavė tą viską man, gyvybės dovaną įdavė ir saugojimo. O aš dabar taip turiu tarsi teisę nukirpti šitą. Ir jeigu tai įvyks, tai bus pasaulinė masto tragedija. Bent Europoje. O į tai slenkama, koks nors atsistoja. Dabar krašto apsaugos ministras prieš šaulius. Įsivaizduokit, šaulius, tai yra jau visi pensijinio amžiaus, bet visi gynė Lietuvą tada, kai reikėjo. Angliškai kalbą duoda. Atseit įsiliekim į NATO. Tai klausykit, NATO netgi dabar, kai jo labai reikia, tai vis tiek yra laikinas darinys. Gal bus kitokios struktūros karinės. Europos Sąjunga taip pat laikinas darinys. Galbūt pusė 100 metų užteks, gal 100, bet tiek ne amžinas. O tos valstybės, kurios kalba, vat, tokia kalba kaip lietuvių, visi mes dabar sakom, 1000 metų. Štai kur yra tikroji jėga ir kam reikia atstovauti ir ką reikia ginti, o ne kalbėti taip. Ką kalbėt, man net sunku apie tai šnekėti dabar. Pasidavimas visiškas. Ar nebus dar vienas pasidavimas ir gal netgi kitaip, absoliuti kapituliacija pasirašant migracijos susitarimą pasiūlytą jungtinių tautų? Taip, čia yra ypatingas dalykas. Dar Lietuva ir nežino, nes mes nei Seime svarstom, nei vyriausybė paskelbė, kad jinai svarsto. Tai. Ir iš tikrųjų mes apie tai mažai kalbam. Netgi mes, paprasti žmonės, apie tai mažai dar diskutuojam. Kadangi, gal net nežinom. Kadangi nepasiekė žinia. O žinia labai yra rusti. Nes tas pasaulio maišymas dabar, kurios suinteresuotos jungtinės tautos, kaip žinom, Amerikoje būstinė, bet yra daug visokiausių kitų organizacijų. Praktiškai jos tampa netgi didžiųjų korporacijų įrankių, taip pat jungtinės tautos, nes didžiosiam korporacijam reikia žmonių masės, o ne tautų. Ir tas žmonių masės judėjimas žemės paviršiumi be jokių valstybinių regalių, taip sakykime. Pagal šitą susitarimą, tai yra agreement, toks susitarimas tarsi neįpareigojantis. Ir mūsų prezidentė dabar pareiškia, kad tai neįpareigojantis. Nors tam susitarime daugybę kartų kartojama, įsipareigojam. Tai vėl tarsi nemato, koks šeklumas keistas. Tai jisai praktiškai kalba apie milijonus, šimtus milijonų žmonių.
Kai vengrų premjeras pamatė Briuselėje, kokiais skaičiais operuoja komisija Europos komisariatai, jis grįžęs pasakė, broličiai, ten 100 milijonų migrantų numatyti į Europą. Afrika, artimiai rytai. Praktiškai Europos sunaikinimas arčiausiais dešimtmečiais. Operuojama to, kad nieks nebegimdo, sensta Europą. Užuot galvojus, kaip pagyvinti ir optimizmą Europai pakelti, reiškia, ir kaip atgaivinti daugą, daugą reikia daryti ir žiniasklaida padėtų. Daroma priešingai visai. Tai, ko reikia va, tokiem tom korporacijom, kuriems nereikia tautų, nereikia valstybių. Kapitalo ir jėgos pojūčio, kaip Nyčia sakė, jėga valdys pasaulį, tai dabar korporacijose tai eina. Ir štai tas Marakešo migracijos susitarimas, Maroko sostinė numatytas 10 gruodžio, jau yra rimtai labai apsvarstytas rimtose valstybėse, paskutinį, ką tik estai pareiškia, kad nepasirašys. Estai, mūsų brolio likimo. A mūsų prezidentė sako, pasirašysim, matai, tai pradžiui Seime gal apsvarstykim. Atsisako pasirašyti Ameriką. Trumpas pasakė, nepasirašys jo. Atsisako pasirašyti Australiją, kuri jau jaučia tą kino antplūdį, kad ten keisės civilizacinis kodas taip pat. Atsisako pasirašyti, žinoma, Vengriją, Austriją, Čekiją, Kroatiją, pasakė, kad tik nepasirašys. Lenkija. Taigi mes padarėm pareiškimą, mano štabas ir dabar aš taip pat įplatinau šiandien, kad tai yra... Na, tai yra žingsnis prieš valstybę, iš tikrųjų, prieš Lietuvą. Vėl toksai, Lietuva įsipareigoja, kaip mes atsiliksim nuo ko? Nuo Trumpo? Iškiai, Trumpas yra dabar mūsų garantija netgi NATO. Kas čia yra? Amerika nepasirašys, nes jie žino, jog tas nevaržomas migrantų antplūdis iš pietų jo vardo jo ekonomiką ir ardo Amerikos gyvenimo standartą. Čia jau ta, jeigu pavyga nepasirašo. O čia reiškia Europą tik, kad suminkštėjusios smegenys, tai mes matom. Bet tos, kurios tautos laikosi, buvusios komunizmo gniauštose, jos dar bent laisvės kaina žino, ir kad jos įsivadavo tautiškai, tautinio išlikimo vardan. O kad ten maišosi galvose didžiųjų, tai nu, jie patys kalti. O dabar jūs dar klausėt apie Brexitą, pirmą pasakėt, nu tai jeigu Brexitas dabar jau netgi šitoj situacijoje ir migracija buvo paskutinis lašas, ta nevaldoma migracija, išėjti pasitraukti, perlužo visuomenė. Ką dabar bedarytų? Ką dabar bedarytų vėl tie vadinami retro žmonės, kurie nori iš naujo peržaisti? Matot, mėr pareiškia, kad nu jau ką, šventi demokratijos principai nesitrauks, jokių referendumų naujų nebus, jie pasitrauks. Ir žinoma, Anglija, tiesa, aš nežinau, ar jinai pasirašys ar ne, negirdėjo, bet aš abejočiau, ar jinai pasirašys tą. Žodžiu, čia išės kažkokių trečių pasaulio šalių ir kelių Europos tokių kaip Vokietija pasidavimas. Beje, Vokietijoje diskusijos jau irgi prasidėjo, bet laiko lieka per nelyg mažai. Na, šitą dar nežinojau. Taip, vadinasi... Per mažai, bet matot, kadangi, pavyzdžiui, Merkelgi leisdama migrantus, priimsime visus. Jinai pažeidė 8 europinius susitarimus. Šengeno zonos susitarimą taip pat pažeidė. Kaip jinai galėjo leisti, kad pas juos, pas vokiečius eitų keurai per visas Europos sienas. Ministras Demizie, tada buvo vidaus reikalų ministras, kai šitą invaziją prasidėjo. Jaunų vyrų, reiškia, apsiginklausi mobiliais telefonais. Invazija. 100 000. Pasakė, mes turim kariuomenę prie sienos Bavarijoje. Ką daryt? Merkel paklausė tik vieno. Nors sustabdyti jos. Merkel paklausė tik vieno. O tai kaip susidūrimuose bus prievarta? Tai Demizė rankoms kestelio. Kaip jūs manot suvaldyti nevaldomą minę, kurie eina? Aišku, bus imtasi radikalių priemonių, kad jie sustotų. Tai Merkel atsakymas buvo leiskim visus. Reiškia, įsigando televizijos ekranų, o taip veikia. Įsigando reitingų. O dabar, kad paskui jau 10 000 prievartos aktų Vokietijoje, iki išprievartavimo ir nužudimo, draudžiamas spaudai rašyti apie tai. Iš solidarumo, žinoma, iš kažkokio tokio humaniško solidarumo, suprast reikia, žmonės vargšai, bet jeigu tu nesustabdysi, nušluos tave. Tai tie srautai apskritai, apie ką kalba?
čia yra nauji, jeigu kalbam apie hibridinius karus, čia ta migracija, reiškia, ja, kada jis metoną vadino ateiviai, ne reiškia pabėgėliai, o atbėgėliai, ta tikresnė savoka. Tie atbėgėliai tai yra nauji srautai, kuriuos nevaldant valstybės praktiškai save pasmerkia. O ten kalba labai rimta. Ir šitas Marakešo susitarimas yra link to. Tai korporacijų, pasaulinio garso korporacijų, kurios nori valdyti milijonų žmonių, iškia veikimas netgi per trečio pasaulio šalis, kur irgi neišminčiai sėdi, nesupranta, iš tikrųjų, kas su jais daroma. Arvidai, jūs ne vienerius metus dirbo diplomatinį darbą. Ar galit mums pasakyti, kokią pagrindinę pamoką galbūt išmokot iš tos diplomatinės tarnybos laikų? Išmokau tai, kad geriausia diplomatinė tarnyba yra kultūros darbas. Su kultūros produkcija, nu, pasakiau produkcija, vėl sugadintas savoka, atsiprašau, bet tegul lieka jinai. Su kultūros misija, kultūros apskritai įtaka savo kultūros ir netgi kaip tu bendrauji su tarpe kultūros kalba, susitikimais. Pavyzdžiui, nieko net nereikia atvežti. Bet pačiam dalyvaut įvairiuose susitikimuose to šalies ar to regiono, at kur aš buvau Karaliaučiaus srity, Kaliningrado menininkų tarpė. Buvau visiškai tapęs savu, nes visada Lietuvos balsas. Nu, dabar ką pasakys Arvidas. Ir, reiškia, nuo Lietuvos sakau. Net nereikia parodos vežti, jau turi savo požiūrį, savo įtaką tai bendruomenį. Ir tai darai didžiausia įtaka ir palankumą šaliai nepaprastai akivaizdus, jeigu jie tave įsileidžia ir geri normalūs diplomatiniai santykiai. Tai ta misija tokia man ir buvo, kad supratau, jog man artimiausia yra kultūrinės priemonės politiniams tikslams. Ir iš tikrųjų, kitkas, aišku, aš mačiau kolegų, mačiau generalinio konsulo darbą, ne vieno, aš tada buvau su ne vienu per tos 4,5 metų Karaliaučioje. Tai kad jie yra labai atsargų žmonės. Tas diplomatinis atsargumas yra ypatingas. Jie jau geriau patylės tikrai, negu pasakys ir sako, vienas iki patylėk, antras iki pagalvok, o trečia iš vis nieko nesakyk. Nu, iš vis, kad net nematytų tavo judesio, nei lūpų, nei akių. Tai diplomatų lietu daug ko pasimokyti mūsų politikai. Na, bet politikai rotuojasi. Diplomatai irgi rotuojas, bet jie iš vietos į vietą jų tik tai tokia savotiška kasta visam gyvenimui. O politikai rotuojas, bet jie senbuviai. Seime jau jie išmoksta diplomatijos. Naujieji jaunolynas dažnai šluoja juos. Rygoje aš turėjau būti išsiųstas ir jau buvo atidarytas atašatas. Ir tada trinktelėjo krizė 2009 metų sausį baigiau tarnystę Karaliaučių ir iš karto važiavau į Rygą, bet ten netidarė iki pavasario atašato. Ir aš užsilikau be darbo, bet rašiau knygą ir į Latvijų kultūrą įnikau, galėjau tą leisti, nes tada prasidėjo olimpinės rentos laikas, reiškia, aš už tą medalį ir olimpinį rekordą pradėjau gauti minimumą, kuris, nu, signatarams priliksta, toks minimumas švelnus, ir galėjau gyventi. Tai vis dėlto apie Latviją kalbant, dėl ko, nes ir vėl eilinis skandalas su Latvija, kaip prezidentė sugedus lėktuvui nesugebėjo pasiekti Rygos, bet kontekstas buvo dar įdomesnis, lygiai taip pat kitom aplinkybėm nesugebėta pasiekti per šventę Estijos, nenuvykta ir į Varšuvą, tai viskas labai dėsninga, tik tai apžaidžiant kažkokiais tai įvykiais. Įvykiais apžaidžiant, na, aš dėl Latvijos ypatingai jaučiu didelę nuoskaudą. Tuo labiau, kad jūs buvote. Aš ir buvau tą 18 dieną ir dalyvau renginiuose ir prie prezidentūros ir paskui su inteligentija. Televizija kvietė, viena populiariausių jų. Ką kalbėti? Nuoskauda, apmaudas toksai mane bent apėmė, mano kolegas ten buvo, ne vienas jų mano štabo, Lietuva yra čia nariai. Ir mes vieninteliai tą Lietuvos vardą atstovėjom, kaip sako, atstovėjom už jį, nes
išlaikėm vėliavą, ten buvo beveik 10 Lietuvos vėliavų mūsų būtent komandos. Tai bent tuo Latvijų gatvės matė. 20 tūkstančių su deglais ėjo. Pas mus, reiškia, dar bijo išeiti gatvę 11 kovo, nes čia terorizuoja įvairiausios neaiškios organizacijos, kad jūs čia nacionalistai Latvijai su deglais eina. Tie deglai naktį, tai čia įspūdinga jūra, ten 20 tūkstančių, tai to Rainio bulvaro ėjom, neįtikėtina, paskui jį apsisuko į pakrantę, Krastmalą, vien pats mitą, novembrė vadinasi. Tai šitas, bet čia yra sentimentai iš mano pusės, bet pagalvojus, strategiškai tai yra didžiulis nusižengimas. Tai, kai su Latvijais reikia kiek įmanoma daugiau susisaistyti, nes kartu su Latvijais mes stipresni Europoje. Du lygiaverčiai balsai tarp Europos Sąjungos narių, toli gražu ne visada tai būna, ar apskritai nederinama dažniausiai. Seimų vyriausybės lygmenyje pasiderinama ten Briuselėje per diplomatinės atstovybės, bet to nepakanka. Turi būti derinama čia Vilniuje ir Rygoje. Nėra tašato Rygoje. Kultūros, ot, kurio man tada siekiant pasiruošus net latvių kalbą išmokus netidarė ir po šiai dienai nėra. Nėra jokio nacionalinio kanalo, tų vadinamų didžiųjų televizijų, nei vieno, kuris ištisai arba nuolat iš Rygos kažką praneštų iš Latvijos. Žinom, iš rusiškų šaltinio per Rygą daugiausia, iš angliškų tikrai mažiau. Tai čia yra tiesiog nepagarba ir bendros politikos, kuri tęsiasi jau 30 metų išdavo. Tai jau reiškia tiek nusigyvenom, kad nuvyksim tarsi nieko ypatingo, labai ypatingo. Nes čia yra pati didžiausia mūsų ateities perspektyva kartu su Latvija daryti įtaką Europai. Su Lenkija mes nepadarysim. Su Lenkija atskiras klausimas, nes Lenkija vis tiek į mus žiūri, ką besakytume, kaip į vasalą. Mes turėtume, žinoma, laikytis tvirčiau ir čia, kad prezidentė nenuvyko, vienintelė tokia vieta, kur aš sakyčiau, jinai galbūt nemandagiai pasielgė, bet galbūt, aš nežinau, slaptų arba nežinomų sprendimų raktų, galbūt jinai parodė, kad štai Lietuva, kažkokia savistovė, nežinau, kaip čia įrodė, bet gal vis dėlto nusižengimas, bet dėl estų taip pat nusižengimas. Taip, kad čia yra tokios bendros politikos, tarsi mūsų prezidentė įsivaizduoja, kad jinai didesnio klubo narė. O čia yra kažkokie, nereikšmingi. Aš taip įsivaizduoju, kodėl tas atsitiko. Gerai, o jeigu jau kalbant apie didelius klubus, tai negaliu nepasiteiraut jūsų požiūrio į Rusiją ir į santykius su Rusija. Kaip ten bebūtų kaimynas, nuo kurio niekur nepabėgsim niekada, kad ir kaip norėtumėm, kad ir kaip bandytumėm tą padaryt. Jūs dirbęs Rusijoje ir turbūt perpratęs geriau už daugelį mūsų, kurie dabar galbūt žiūri, klausosi mūsų, ir už daugelį mūsų politikų, tų, kurie priima sprendimus, arba bent jau galvoja, kad jie gali priimti tuos sprendimus. Tai ką jūs galėtumėt pasakyti apie Rusiją ir kaip reiktų vis dėlto su jie gyventi? Kadangi mes esam tik tai vakaruose su Rusija susiję, čia yra vėl koksai geografinis politinis paradoksas. Rusija rytuose, o mes Rusija vakaruose per Karaliaučiaus sritį Kaliningradą. Tai čia ypatingi santykiai. Reiškia, nieks iš viso pasaulyje be Lenkijos ir mūsų neturi tokio santykio su Rusija. Bet Lenkijai Karaliaučiaus Kaliningradas nėra svarbus tiek, kiek mums. Mūsų šaknis visos literatūros ir iš dalies kultūros yra ten. Saraštyje ten, paminklai svarbiausiai ten, Donelaitis Mažvydas, ten Rėza ir taip toliau. Todėl, kai kalbam su Rusija, visada turim turėti galvoje, arba taip sakom, omeny mintise ir Karaliaučių. Ko šiaip jau nedaug kas daro, netgi prezidentų lygmenyje. Tarsi atrodo, tekštelisim, ką nors Rusijai, o Karaliaučius tegul pasiunta. O ten mūsų 300 tūkstančių lietuvių, ten spaudžiam į mokytai, ten uždaromos klasės lietuvių kalbos dėl to tekštelėjimo. Galų galėtoje uždarys ir kabinetą lietuvių kalbos universitete Immanuelio Kanto, kurį man su kolegom, iš tikrųjų ten aš daugiausiai gal ir veikiau, bet be konsulato nieko nebūtų nutikę ir be Klaipėdos universiteto ir lietuvių kalbos instituto Vilniuje, bet žodžiu mes įsteigiam. Dabar jau tiek suvaržoma, kad to uždarys.
Nes tas mūsų dažnai tekštelėjimas kerta per visko, kad į Karaliaučiaus rytį nebeįvažiuoja iš vis moksleiviai. Donelaičio muziejus užrakintas savaitėmis stovi, nes nėra net turistų iš Lietuvos. O tai mūsų, nu ką kalbėt, klasika, visa kita. Tai čia viena, kad daryt, reiškia, tą mainomoji, kaip sako rusai, mainomoje monetą padarėte jūs iš Karaliaučios, mainote Kaliningradą, tarsi jinai visai bevertė būtų tą monetėlę. Aš tik pasakysiu vieną pavyzdį. 2004-2005, kai aš ten atsiradau, buvo vyriausybės nutarimas skirto 800 tūkstančių litų Lietuvos kultūros centrui Karaliaučiui. Pačiam centre buvo vieta surasta. Mano darbas beveik pusmetį buvo rasti visus kelius, kad namas būtų pradėtas statyti. Ten buvo nuostabus namas su arka per gatvę permestas centriniam Kaliningrado rajone. Buvo surinkęs jau virš 20 parašų, liko ekologinis parašas, jau buvo projektas, darbo brėžiniai padėti, Krištapavičius buvo architektas, tas pats, kuris Nidos bažnyčią pastatė, kuris paminklą Krėzai projektavo ir paminklas taip pat prie vyriausybės Kudirkai, taip pat to paties architekto. Ir ką jūs manot, to vieno parašo trūko, jau buvom gali, jau geodezija buvo atlikta net. Ir tada prezidentas pareiškė, kad jis nevyksta į Maskvą, į tą paradą, kuris iš tikrųjų buvo paskutinysis aplankytas didžiųjų valstybių vadovų ir taip pat Baltijos šalių. Aplankė tą paradą, tarp kitko vairą vykė Freiberga, Latvijos prezidentė, devintosios gegužės. Mūsiškis nenuvyko, aš suprantu, jis spaudė tiek visą spaudą, diplomatai ten tarėsi, bet daugiausias spaudos triukšmas, kad nevykt, negalima ir taip toliau. Matot, koks yra subtilus dalykas, būtume nuvykę tada, namas būtų stovėjęs, kultūros centras, mažai kas žino šitą, kad tai atsitiko, tai buvo kaina kultūros centro. Nenuvykimas. Nors sako, būtų su Latvijos prezidentė pastovėjęs ir būtų, mums reikėjo pusmečio metų. Kitą kartą galėjom ir nebevykti, bet tuo metu būtume laimėję namą. Būtų Lietuva Kaliningradas, toks užrašas didžiulis turėjom tą namą būti. Pačiam Kaliningrado centre ir būtų, nu, ten būtų renginiai ir viskas, ir parodos, ir būtų Lietuvių centras, jūs vyriausybės mūsų finansuojamas. Būtume tą turėję, nes vokiečiai Dočius iš Haus. Jau turėjau senai ir mes į tą orientavomės, kad jeigu vokiečiai turim, mes turim turėti, mūsų buvo geresnis. Štai vat dabar tas santykis su Rusija. Tai čia tokie diplomatiniai, kaip sakom, garbės įkainiai. Nu, užmokėjom už garbę. Aš paskui netgi mačiau kaip politologai. Nu ir kas tas Lietuvių kultūros centras? Tai yra aklumas. Nematyt, kad turėt šitoj vietoj savo centrą, tai buvo strateginis laimėjimas. Ir būtent, kaip sakiau, kultūros priemonėm daryti didžiulę politinę įtaką. Galėjome. Netekom šitos. Grinai per tokį, na, trumparegišką spaudimą, kurį patyrė prezidentas. Aš negaliu jo smerkti, nes jisai mano manimo elgėsi taip, kaip reikalavo visas elitas vadinamasis spaudos ir politikų. Čia reikia šaukti, kad negalima nusileisti nuvykti. Kai tik tai jisai paskelbė, kitą dieną buvo skambutis iš merijos, mane iškvietė ir sako, idėja gera, bet mes atidinam, o tai reiškia, kad laidojam. Tai čia taip, bet dabar kita, jūs klausėte, aišku, sudėtingiau. Ką reiškia dabar bendrauti su Putinu? Aišku, neįmanoma šiuo metu bendrauti, bet yra tarpinių grandžių. Yra per Baltarusijos prezidentą, ką daro Latvijai. Ir ūkiškai bendrauja. Mes šitą variantą esame atmetę šiuo metu. Ir prarandam, Latvijai dabar yra inovacijų priekyje ir logistikos centrus su Lukašenka planuoja ir netgi kalba jau dabar apie krovinių permetimą, Belaruskalį permetimą į Rygos jūrų uostą. Tai štai, galim sakyti, kad čia ne Rusija, bet mūsų bendravimas su Baltarusija, Rusija irgi keistų į mūsų požiūrį į mus. Todėl nereikia, kai negali kalbėti su tokiu agresyviu šiuo metu kaimynu, tu gali kalbėti su tarpininkais. Tai vat Baltarusijos korta yra labai gera. Jinai, na, šiuo metu Baltarusijai netekus
vadinamojo paskutinio Europos diktatoriaus statuso, nes iki šiol buvo paskutinis Europos diktatorius, dabar kažkaip nutilta, nes yra Minsko procesas, kur susėdo, reiškia, net Ukraina, Rusija, Vokietija, Prancūzija, Minskė, Minskas tarpininkas, kodėl mums nepasinaudojus to tarpininkavimą Minsko. Todėl šitaip. O kitka, na, mes sakom, kad Rusijos atgrasimas reikalingas NATO skėtis, mes atitinkam visus reikalavimus, kiek reikia NATO, tiek reikia ir mums. Per daug šokinėti nereikia. Aš sakyčiau, kadangi du blokai susitikė ant mūsų rytinių sienų, mes esam, žinom, kurio bloko nariai, mes atitinkam jo reikalavimams. Ir viskas, diplomatinės iniciatyvos, šiaip jau, kaip matėm, baigėsi tik tai Maidano išvakarėse. Daugiau jokios diplomatinės iniciatyvos neveikia iš mūsų pusės. Taip, kad reikia palaukti ne visada toks laikas, kad mes kažką tartume. Kaip ten bebūtų, šalia kiekvieno sėkmingo vyro yra antroji pusė, jūsų antroji pusė, beje, kiek aš žinau, karaliaučiuje sutikta. Taigi, Kaliningradas jums padovanojo dar ir šeimininę laimę, jeigu taip galima sakyti. Tai jūs viešas žmogus ir įpratęs prie viešumo, turbūt dar nuo savo sporto karjeros laikų, to dėmesio buvo pakankamai ir tai jūsų jokiais būdais netrikdo. O kaipgi jūsų žmona, kaip jūsų vaikai, kaip jie dorojasi su ta viešumo našta? Kol kas jie dorojasi, na, gana nesunkiai, nors, žinoma, yra netikėtumų ten po pirmųjų spaudos pareiškimo, arba dabar net tokio plataus interviu, kuris buvo stiliaus žurnale. Net mokytoja dukrai parodė prieš visą klasę ir jinai sutrikus lindo po suolu, jai buvo labai nejauku, arba žmona, kadangi jinai kasdien mokosi vis daugiau ir daugiau kalbėti lietuviškai, nes jai tai kažkokį keistų būdų nesiseka, nes su vaikais lietuviškai šnekam, įdomu labai yra, žinoma, mūsų situacija, ir keliom kalbom šnekam, ne tik tai tom dviem. Jis nebus pirma dama to supratimu, jeigu sėkmės atveju, kaip kad būna, kad su labdaros fondais veikia, kol kas, kol neužauks vaikai, dar 5 metų, bus tikrai svarbiausia jos užduotis yra būti motina, nes manęs bus vis mažiau ir mažiau namuose, o dabar 10 dienų vėl nebuvau namuose. Tai jinai turi būti nuolatos su jais mama. Ir taip ir bus. O kad jinai yra dar dailininkė, bet to jai reikia ir tapyti, jinai mėgsta paletę. Taip, ir jai reikia tik šeimos gyvenimą. Pavyzdžiui, man tas viešumas dabar vėl grįžta į mano dienotvarkę. O jinai šito priimt kol kas negali. Tai tiek aš jums galiu tik pasakyti, kad nebus tokia dama, kuri bus nuolat šalia. Bet tai, jeigu reiks, oficialiai žinoma sudalyvaus. Bet to dukra auga, jau jinai toj mamą pralenks ūgių, nors tai 12 metų artėja. Bet jau jinai yra išlaki mergaitė. Arvidai, o buvusių sportininkų būna, ar sportininkas tai jau visam gyvenimui? Nu, klastingas klausimas, klastingas klausimas. Ašgi žinau ir pažįstu daug sportininkų, kurie tiesiog vargšai negalėjo patirti ir neprisitaikė prie kitokio gyvenimo. Net ir tiesiog ir baisu pasakyti, bet degradavusiu. Bet šiaip, aš tik vieną galiu pasakyti, jeigu buvusių sportininkų nebūna, tai nebūna valios prasme. Tiek mūsų organizmas sensta, dulėja, niekur nedingsi toks gyvenimas. Bet valią prarasti labai sunku. Pavyzdžiui, valingumas, kuris veda į pergalę, jisai išlieka. Išlieka kaip kažkoks įspūdis visose instinktuose. Tai šio prasme aš nesu buvęs sportininkas, aš tikrai žinau tą pergalės arba tikslo sėkimo kelią, kad tai nelengvas, tai jis reikalauja pirmą alsavimą, antrą alsavimą, pradžioje būna sunku, paskui lengviau. Ir dar pasakysiu patį didžiausią dalyką, kiekvienas sportininkas turi savo distancijos įveikimo logiką ir ta susiklosto
instinktyviai. Tačiau, kaip pavyzdį pasakysiu, kai žaisdavo Žalgiris Tbilisio Dinamo, visada gruzinai pirmam kelinį reiškia, ką gali jie išsprogdina, antram subliūkštą, sakom, šampano butelis iššovė pirmam. Tai mano visai kiti instinktai, laiką finišuodavau gerai. Visada mano, aš jėgas taip išdėstau, kad pradžioje galiu taip pasirodyti, kad nesu pakankamai stiprus, o finišas man šitą gaudavosi gerai ir netgi tas olimpinis medalis taip pat finišo dėka pasiektas. Tai šia prasme aš sportininkas ir lieku. Štai ir viskas mūsų laidoje šiandien. Aš dėkoju, kad buvote drauge. Noriu priminti, kad visas mūsų ciklo laidas, kaip ir visada, savo tinkamu metu pasižiūrėti dar kartą galite ir internete. Visa naujausia informacija mūsų paskyroje socialiniame tinkle. Na ir žinoma, būtinai susitikime kitą savaitę.